Sveiki, brangieji, ar gyvi, ar pasilgote, nes mes jūsų žiauriai pasilgome. Ir mes jums parengėme dar išsamesnę, dar įdomesnę pavasario įkvėptą naują Europos socialinio fondo žinių laidą. Juk teko girdėti, kad pavasarį bunda gamta. O kai bunda gamta, ji bunda ir tiek džiaugsmo ir gėrio atidunda. Tai va. Čia niekis palyginti su bundančių projektų, idėjų ir galimybių gale. Šį kartą matysite. Į plačiosius vandenis išplaukė jau 7-osios Europos burės. Net 4 apdovanotieji projektai finansuojami Europos socialinio fondo. Su vienu iš jų aukštojo mokslo tarptautiškumo plėtra Study in Lithuania šiandien susipažinsime iš arčiau. Europos socialinio fondo akademijos studentai pasiekė antrąjį etapą. Antrąjį semestrą, žadanti, ohoho, mokslo genijų, lazerių kūrėjų brolių Vizbarų, muzikanto Viktoro Dievaros paskaitų, užduočių ir be abejo, pažinčių su pasaulį keičiančiais Europos socialinio fondo projektais. Estijoje aptartas Baltijos jūros regiono šalių bendradarbiavimas. Specialus reportažas parengtas kolegų iš Tartų. Europos burės 7-ąjį kartą suplazdėjo, plazdu, plazdu, geriausiųjų projektų mariose. 4 laiveliais, ką čia laiveliais, nuostabiomis jachtomis, dabar jau papuoštomis Europos burėmis plaukioja Europos socialinio fondo finansuojami projektai. Už galimybės tobulėti apdovanotas projektas aukštosios kultūros impulsai mokykloms. Galimybių dirbti jaunimui suteikęs projektas Dirbdami kurkime šeimos gerovę. Už atvertus kelius mano guru ir už efektyviausią komunikaciją nugalėjęs projektas aukštojo mokslo tarptautiškumo plėtra Study in Lithuania. Kaip aukštasis mokslas plečiasi į tarptautinės erdves, dabar ir sužinosite. Projekto esmė galėtų būti dvigubai apibūdinama. Visų pirma, mes kviečiame iš pasaulio jaunimą rinkti studijas Lietuvoje. Pas mus važiuoja studentai iš praktiškai visų Europos Sąjungos šalių. Tai yra viena projekto didelė dalis. Kitagi yra mūsų studentų parėmimas daliniams studijoms užsienyje. Lietuva yra gan maža šalis, todėl kviesti tik savo aukštoje mokykloje yra ganėtinai naivu. Reikia kviesti važiuoti į Lietuvą. Mes turime 37 Lietuvos aukštąsias mokyklas, kurios yra partneriai šiame projekte. Jauni žmonės, kuriems rūpi mokytis Europoje, tikrai ras Lietuvą kaip šalį, kurią verta atvažiuoti pastudijuoti. Mielas mano brangus jaunime, ši informacija būtinai turi pasiekti jūsų ausis. Pamenate Europos socialinio fondo akademiją? Tai aišku, kad taip. Bent jau Vytauto Rumšo paskaita, pripažinkit, nepamirštama. Taigi jūsų dėmesiui antrasis sezonas tęsiasi su trenksmu. O, pavyko. Gerą darbą, matot, darom. Čia žinokit, pas mus tokia akademija, jūs net neįsivaizduojat, kas čia vyksta ir ko galima sužinoti. Jūs manot, čia eilinė mokyklėlė, kurtau. Čia galima išmokti net lazerius kurti. Ir aš jums pasakysiu nepaprastus, vienintelius pasaulyje. Žinot, iš kur aš žinau? Akademijos studentai patirties semėsi iš mokslo genijų, aukštųjų technologijų bendrovės įkūrėjų, Lietuvos mokslo pasaulio didžiausių žvaigždžių brolių Vizbarų. Jie paskaitą jiems skaitė, patirtim dalyjosi. Palaukit. O, girdėjot. Ir kolegai pavyko. Ir be abejo, aš jums pasakysiu, kad ne tik broliai Vizbarai, ne tik jie išmintim dalysis. Taigi va, klausykite, aš norėjau jūsų paklausti. Jūs Viktorą Dievarą pažįstat? Nu, matot, jis gal lazerių ir nekuria, bet tokia, kai jaukia, malonė aplinkėlė, žino kaip sukurt. Tai ir jis jums papasako savo interaktyvioje paskaitoje. Jisgi įkūrė pirmąjį Lietuvoje muzikinį loftą. Tai vat gal jūs įkursite daugiau tokių, nes jums ne tik klausytis šių žmonių teks, jūs gausite ir užduočių, kurias atlikdami, vat, pažinsite įdomiausius Europos socialinio fondo projektus ir patys galėsite prie jų prisidėti. Sakykit, operatoriau, jūs gal susidėkit čia viską ir jau nežinkite, nes matau, kad žiūrkės pabėgo ir atidarė beždžionių narvelius. Kai jau susikoperuos,
O čia žinokit, jums tikrai patiks. Patikėkit. Iki. Tolimojoje Estijoje surinktas pirmasis šimet Europos socialinio fondo Baltijos jūros šalių regiono tinklo narių susitikimas. Viskas čia aptarta, artimiausi, svarbiausi, būtiniausi darbai, bendradarbiavimas, perspektyvos. Viską per dvi dienas suspėjo. Kaip jiems tai pavyko? Tai pavyko, kad, nu, pažiūrėsime, kaip pavyko, nes dabar jungiame tiesiogiai Estiją. Žinot, kaip svarbu Baltijos jūros regiono šalims bendradarbiauti. Čia Lietuvai rodom. Jie tai tikrai žino. Buvo gi susitikimai. Smagus buvo susitikimas. Į socialinės apsaugos į darbo ministerijos ir Europos socialinių fondų agentūros. Pats buvau susitikęs. Baltijos jūros šalių regiono tinklo narių susitikimai. Susitikimas, kaip sakiau, buvo labai linksmas. Ir gerai. Nemažai čia susirinko. Ne tik lietuviai. O kai tiek protingų žmonių vietinoj vietoj, tai ir prioritetas. Prioritetus naują periodą nustatė ir apie bendradarbiavimą tarptautinį svarstį. Tos elnurys. Biški koklis paudžių sunkiai anakrenta į apačią. Reikalingiausius darbus ir perspektyvas aptarė visi. Šio tinklo vadovas pateikė tokį siūlymą. Kaip investuoti žmonių gerovę ir verslumą. Pakalbėjai. Apie tai buvo pakalbėta. Iš kur pinigų gauti? Ši jūra juk vienijimus. Visi kartu mes esam. Čia norėčiau stipriai pasakyti šitą. Jėga. Gal dar stipriau aš galiu. Jėga. Ir idėjų gerų nemažai gimsta. Žodžiu, po tokių susitikimų supranti, kad jau toj rezultatų gerų pasieksim. Toj. Gerai. Man reik nerti. Iki susitikimo, broliai lietuviai. Čia jums buvo Estijos Žemaitis. Gidrelele. Labai ačiū, kolegai. Šią vasarą mes gal visi į Estiją į paplūdimį ir trauksim. O dabar jūsų dėmesiu sportas ir orai. Pasižiūrėsime, gal jau šį savaitgalį galima bus traukti prie jūros. Atrodo sudėtinga, ar ne? Sudėtinga tik tada, kai nežinai. Nežinokit, pas profesionalus visada genialumas slypi paprastume. Va, ir Europos komisija su finansų ministerija 2014-2020 metų laikotarpiu skatina dar plačiau naudoti supaprastintus išlaidų apmokėjimo būdus. Samba, dyženiai! Apmokam išlaidas pagal fiksuotus įkainius ir neteikiam jokių išlaidas pagrindžiančių ir apmokėjimų įrodančių dokumentų. Nes kam ten ilgai ir nuobodžiai vargti, kai porą kartų va apsisuki? Ir dar trečią kartelę. Nu, suprantat, kaip ir man per čempionatus nereikia įrodinėti. Ką repetavau? Padarai, ką gali. Susirinki apdovanojimus. Gėles ir kabini diplomus ant sienos. Kabini ant vienos sienos. Ant kitos sienos. Ant visų keturių sienų. Ir, aišku, ant savęs. Svarbu tik kokybė ir rezultatai. O ne buhalterija. Super galingas ciklonas. Atpūsti Europos socialinio fondo akademiją. Super. Gerų. Darbų. Žemėlapio orai buvo nusistovėję. Ir vyravo jau kurį laiką. Bet dabar karšta oro masė. Su intensyvės. Nes štai šiuo adresu. Jūs visi visada, bet kada tik jums. Patogu galite patys apžiūrėti visų vaikų. Nuveiktus Europos socialinio fondo gerus darbus. Visi kartu judam. O moksleiviai vis kelia idėjas. Iniciatyvas, geri darbai, kaip žaibai. Šu.
Anksčiau tik Supermenas tie gerio padarydavo, o dabar vaikai mane jau lenkia. Iš viso termometrų stulpelį rodo jau daugiau nei 200 darbų. Verslumo skatinimo, pagalbos, socialiai pažeidžiamiems, užimtumo skatinimo ir daugybė kitų veiklos ryčių. Judam visi kartu nesustojam. Gerai, kad ne laipsnių šilumos tiek, nes aš tikrai mesčiau Supermeno darbą. O dabar iki kitos laidos aš skrendu.